Ne, tokių pasiūlymų nesu turėjęs. Pagrindinė priežastis, dėl ko manau nesu turėjęs, nes Lietuvoje bukmekeriai ir lažybų bendrovės mane labai gerai žino. Žino, kokiom sumom aš statau, žino, kiek pinigų uždirbu ir žino tai, ką gali jie man pasiūlyti. Tai jie man gali pasiūlyti ten, nežinau, nedidelį atlyginimą ir darbą naktimis, kai aš per vieną sėkmingą mėnesį galiu uždirbti tiek, kiek jie man sumokėtų per metus ir plus aš turiu daug laisvo laiko. Profesionalus lošėjas, aš kaip suprantu, tai žmogus, kuris dirba, nu, tarsi lošėjas, gal čia toks grubesnis žodis yra, tinkamesnį žodį ne taip senai man patarė, kaip prisistatinėti, tai gal geriau sporto analitikas būtų galima pasakyti. Žmogus, kuris dirba, analizuoja, tyrinėja, lažybų pasiūlą, ieško variantų, ieško sprendimų, kur būtų verta investuoti pinigus ir tokiu būdu jisai yra profesionalas. Kiekvienam matyti pagal poreikį tas uždirbimas, aš kaip suprantu žodį, bet kok nebūtinai lošėjas, bet kokios srities profesionalas, tai yra žmogus, kuris iš to savo srities sugeba pragyvent, tai pragyvent, kaip žinom, vienam užtenka ir 500 eurų, o kitam gali neužtekti ir 5000, tai nuo kokios sumos nemanau, kad yra tas dalykas, kad nuo kažkokią sumą pasiekus per mėnesį uždirbimo, tu jau skaitaisi profesionalu. Jeigu tu iš to gyveni, tu jau esi profesionalas nepriklausomai nuo to, kiek uždirbi. Yra labai paprastas dalykas. Man dažnai žmonės sako, kad tai, ką aš pradėjau visą veiklą ten su asociacija ir panašiai, kad tai yra kova su vėjo malūnais. Tai iš lažybų bendrovų pusės laiminčių lošėjų limitavimas taip pat yra kova su vėjo malūnais, nes kol yra lažybų bendrovė, tol bus galima joje ir pastatyti, nieko jie kitaip nepadarys. Ta prasme, man asmeniškai, tarkim, neleidžia nei orakulas, ten, nei Tony Betas statyti, visiškai neleidžia, nei ten net nedidelių sumų neleidžia statyti, bet tai nereiškia, kad aš ten nestatau. Yra kitų būdų, kaip apeiti tuos ribojimus, kaip jie ieško būdų, kaip su mumis, taip sakant, atsikratytų laiminčių lošėjų, taip ir mes ieškom būdų, kaip apeiti jų ribojimą. Labai sunkus klausimas, kiek per dieną atlieku statymų, nes iš tikrųjų jų neskaičiuoju, bet nėra taip, kad kaip tarp lošėjų yra įprasta manyti ar galvoti, kad reikia taupyti pinigus, reikia, taip sakant, palaukti ankstesnių statymų rezultatų ir tik tai tada žiūrėti ar kažką statyti. Aš per dieną, jeigu tarkim savaitgalis, atlieku labai daug statymų, įskaitant ir live pasiūlą, kiekvieną, jeigu aš randu statymą, kuris man pasirodo vertas pastatyti, aš ir statau, nes kai negalvoju apie tai, kad šiandien jau esu atlikęs 20 statymų, tai gal daugiau nereikia statyti. Jeigu statymas yra vertas, aš jį statau. Tai per dieną gali būti ir 20, ir 30, ir daugiau. Dėl atostogų, tai kartais tos atostogos pasidaro savaime, kai tiesiog nėra ką statyti. Tai nebūna labai dažnai. Bet kartais pasitaiko, o šiaip į metus labai nedaug yra dienų, kada aš nestatau. Na, tai sakykim taip, keli universalūs patarimai yra, ne kad būtų didesnė tikimybė pralaimėti, bet kad būtų galima kuo ilgiau nepralaimėti. Tai yra pagrindinis patarimas, universalus, veikiantis, visiškai tai yra nestatyti vieną lažybų kortelę daug įvykių. Viena lažybų kortelė, vienas įvykis. Dažnai lošėjams atsitinka taip, kad jam nesinori, tarkim, jisai turi 2 eurus ant pastatymo ir jam nesinori statyti 1,90 koeficientą 2 eurus ir laimėti 3,80 eurus, nes ką tu nuveiksi su laimėjęs 3,80 eurus. Jam norisi padaryti 20 koeficientą, pavyzdžiui, ir pasimti iš 2,40 eurų. Tai va čia yra pagrindinė klaida, pagrindinis dalykas, kurį neteisingai daro lošėjai, traukia į vieną kortelę daug lažybų įvykių ir iškart tikisi laimėti didelę sumą, bet tai dažniausiai lemia tik tai nesėkmę. Tai neįtraukti į lažybų kortelę daug įvykių pagrindinis dalykas. Ir kitas pagrindinis faktorius tai yra nestatyti mažų koeficientų. Na, čia yra šiaip kas domisi lošimais, atrodo labai elementarūs patarimai, bet daugelis žmonių, nors jie ir žino, kad taip reikia daryti, bet vis dėlto sunku yra taip nepadaryti, nes kai tu matai mažą koeficientą, pas tave galvoje automatiškai tau ateina supratimas, tarsi suvokimas, jog tai yra labai didelė laimėjimo tikimybė. Tačiau tas mažas koeficientas visų pirma tikrai negarantuoja tau laimėjimo šiandieną ir 100% negarantuoja laimėjimo per mėnesį laiko. Jeigu tu lažinsiesi tais mažais koeficientais,
vis tiek jų rizika yra paskaičiuota taip, kad per tam tikrą kartą, vieną kartą tas nesueis mažas koeficientas ir bendram rezultate tu liksi pralošęs. Tai aš lažybų punktuose, kaip anksčiau daug lankydavausi, statydavau lažybų punktuose, dabar nelabai leidžia, tai nelabai lankausi. Tai matydavau labai daug žmonės, tarkim, mėgsta statyti live lažybas, tenisas vyksta. Ir tarkim, mažas labai koeficientas ir žmogus stato, jisai jau beveik laimėjęs mačą, tarkim, pirmą setą yra laimėjęs, antram pirmauja su breiku. Ir labai vertinamas pigiai, tarkim, 100 eurų pastačius, 10 eurų galima uždirbti. Ir žmogus tokiais koeficientais stato visą dieną, jisai stato, atrodo viskas gerai sekasi, daug atspėja. Ir štai ateina laikas, kai kažkas ta žaidimas persiverčia, juk sporte žinom, kad įvyksta labai daug persivertimų. Įvyksta persivertimas, jisai mato, kad tas statymas nesueis, jisai paskaičiuoja savo pinigus, sako, aš jau minusi, aš nesuprantu, sako, aš visą dieną lošiau, beveik viską atspėjau, dabar pirmą kartą neatspėjau, aš esu minusi. O tai lemia todėl, kad žmogus renkasi mažus koeficientus ir 8 ar 7 jo laimėjimai neatperka vieno pralaimėjimo. Tai va, tai laikantis dviejų tokių pagrindinių taisyklių, statant ne mažesnį nei 1,90 koeficientą ir išmanant ir neįtraukiant daugiau negu vieno įvykio į kortelę, tu ilgiau nepraloši. Jeigu tu nieko neišmanydamas statysi, taip, tu ant nulio sugebėsi laikytis ilgiau. O kad uždirbti, jau reikia kažką daugiau išmanyti. Pažįstu labai daug prasilošusių asmenų ir yra įvairiai prasilošusių asmenų. Yra tam tikras prasilošimo lygis, turbūt tai būtų galima sakyti. Kai kurie žmonės dar sugeba dirbti, sugeba kažką uždirbti ir tik tada gavę pinigus juos neša pralošti. O yra žmonių, kurie pasiekia jau ir tokį lygį, kurie jau atsikėlė nuo pat ryto, jeigu neturi pinigų, jie galvoja, ką nunešti į lombardą, iš kur gauti pinigų, kad tik būtų galima palošti. Tai tas prasilošimo lygis yra labai skirtingas ir to pačio aukščiausio prasilošimo lygio žmonių yra taip pat nemažai. Ir jų, kaip ir bet kokia kita priklausomybės lyga sergančių žmonių, diena yra labai panaši. Jie visą savo laiką, visą savo energiją skiria tam, kaip tai priklausomybei numalšinti, kaip palošti, kaip išgerti ar ten kaip narkotikų gauti. Kaip ir bet kokiai, čia jau kalbam apie tuos prasilošusius, kurie yra ligoniai, tai kaip ir bet kokios rūšies ligoniams gydymas padeda, tai reabilitacijos centrai be jokių abejonių padėtų. Minnesotos programa, manau, taip pat padėtų prasilošusiems žmonėms, nors ten daugiau į alkoholį yra nukreipta, bet, manau, padėtų ir lošėjams. Ir lošėjams labai, labai padėtų prasilošusiems ligoniams bendravimai su psichologais, su žmonėm, kurie išmano apie tą reikalą, kuriem iš tikrųjų nuoširdžiai rūpėtų tam žmogui padėti. Tai ir be abejo, visų pirma, visa pagalba priklauso tik nuo pačio to žmogaus, ar jis pasiruošęs ją priimti. Ar jis tikrai 100% savo pripažįsta, kad jau jis yra ligonis ir jis yra pasiruošęs priimti pagalbą, ar jisai, tarkim, mamos ar žmonos verčiamas, sako taip, aš esu ligonis. Jeigu kažkieno verčiamas jis tai sako, tai jam nepadės tada niekas, kol jisai pats nenorės priimti tos pagalbos. Taip, apskritai kaip apie Lietuvos futbolo piramidę, tai aš nežinau, bet atskiri klubai tai turi tą savo piramidės ir jų stengiasi laikytis ir jie sudarinėja. Trakai, Utenis labai stipriai pradėjo kreipti dėmesį į vaikus, į vaikų parengimą, į tas piramidės. Tai, o šiaip, kas liečia tą skaudžiausią momentą Lietuvoje, kada jinai pradeda griūti, kaip klausia, tai pats sunkiausias yra perėjimas iš vaikų į suaugusių futbolą, į vyrų futbolą, nes su vaikais žaidžiant yra vienas žaidimas, perėjit į aukštesnį lygį yra kitas ir šansų pasireikšti jaunimas gauna mažai, tenka dažnai ant suolo praleis daug laiko ir tie talentai būna ir užgesta.